Sveiki, šiandieną Delfi laidoje iš esmės politikos ir karo analitikas, buvęs Ukrainos karo žvalgybos karininkas, psichologas Oleksijus Arestovičius. Доброго дня. Доброго дня. Начнём, будем говорить по-русски, потому что у нас есть и Kalbėsime rusiškai, nes nemaža dalis mūsų auditorijos supranta tik rusiškai. Norisi, kad ir jie išgirstų jūsų žinutę, kurioje, я думаю, вы сегодня скажете. Если бы мы говорили о том, в каком Sakykite, kokiame etape šiuo metu yra karas Ukrainoje? Как бы вы могли сказать, какой теперь этап? Ну, можем сказать, что российская армия находится в Galima sakyti, kad Rusijos armija šiuo metu užsiima strateginę gynybą. Negali pulti, neturi šaudmenų, technikos, neturi pakankamai žmonių. O mes dabar didelio kontrpuolimo stadijoje, tai pasirengimo mūšiui stadija. Atakuojame rusų vadavietes, šaudmenų saugyklas, techniką. Vykdome atitinkamus taktinius veiksmus fronte, Bachmuto, Zaporižės kryptimis, padėsiančius pamatus tolesniam kontrpuolimui. Dabar tas momentas, kai rusų pusė praradusi strateginę iniciatyvą, o mes ją perėmė. Laukia, iš kur mes pulsime. Vasario 24-ąją galėjo pulti mus iš skirtingų pusių, nes Ukrainos teritorija supo rusų pajėgos. Kaip agresorius, Rusija patirinkosi smūgio vietą ir laiką. Jiems tai buvo strateginė iniciatyva. Dabar strateginę iniciatyvą perėmėme mes. Mes renkame spolimo laiką ir vietą. O jie laukia kaip ant adatų, iš kur kas atskris. Tai labai gerai. Они вынуждены ждать, откуда прилетит. Это очень хорошо. Это вся ситуация в Каховке. Apie situaciją Kachovkoje. Kas ten nutiko? Tai rusų desperacija, kaip manote? Ne, это desperacija российская, как вы думаете? Я думаю, да, однозначно. Manau, kad taip vienareikšmiškai. Pagrindinės užduotis buvo dvi. Karinė užduotis neduoti mūsų pajėgoms įtvirtinti Dniepro. Dabar viskas užlieta po 14 km gilyn. Ir dabar labai sudėtinga praeiti. Jie apsigynė kairį flangą. Ten labai paprastas išėjimas į Krymą. Ir išėjimas prie rusų pajėgų besiginančių Melitopolio ir Džankojaus liniją. Politinė prasme tai politinis vakarų šantažas. Nes Kachovkos hidroelektrinės avarija tiesiogiai susijusi su Zaporižės atominė jėgainė. Ir jo stabilumu. O ten dabar aušinimo baseine senka vanduo. Tai potencialiai nauja Černobilio avarija. Pasiuntė signalą. Pažiūrėkite, kaip gali baigtis Ukrainos kontrpuolimas. Dar niekas net neprasidėjo, o jau tokie padariniai. O jums nebaisu? Viskas specialiai, kad priverstų sėsti su jais prie derybų stalo. Toks dvigubas tikslas. Tokių signalų jų gali būti ir daugiau. Možda. Gali. Kai kalbama apie priežastis, kurias jūs įvardijote. Mes nesustosime. Mes vis tiek būsime nastupati, mes būsime bėgti, kol neįgainim paskutinį soldatą iš mūsų teritorijos. Bet mes nesustosime. Vis tiek pulsime, kovosime tol, kol neišginsime iš savo teritorijos paskutinio rusų kareivio. Mūsų pagrindinių partnerių vakaruose, pavyzdžiui, Europos komisijos vadovų, NATO vadovų, pavienių galingiausių valstybių lyderių pozicija buvo vieninga kaip kumštis. Tai dar vienas Rusijos karo nusikaltimas. Kitas dalykas, kad Raudonasis kryžius ir kai kurios jungtinių tautų valstybės sureagavo kiek vangokai. Pavyzdžiui, Turkija apsiribojo raginimus steigti bendrą komisiją. Todėl mūsų prezidentas ir prisipažino, kad jį Raudonojo kryžiaus ir jungtinių tautų reakcija šokiravo. Deja, blogai to žodžio prasme, mes prie to jau įpratome. Pasaulį šiuo metu valdo toli gražu ne patys stipriausi politikai, ne Reiganas ir ne Tečer. Ir tokia nekonkreti reakcija, tai deja kontekstas, kuriame dabar turime dirbti. Ukrainoje namus paliko 12 milijonų žmonių, dalis jų Europoje, dalis persikėlė pačioje Ukrainoje, dalis dabar Rusijoje ir Baltarusijoje. Yra tokių, kuriuos prievarta išvežė, yra tokių, kurie išvyko dar prieš karą ir taip toliau. Akivaizdu, kad suardyta visa mūsų socialinė struktūra, taip pat ir ekonomikos struktūra. Situacija labai sudėtinga. Ne visoms šeimoms viskas taip sudėtinga, bet tikrai visos iki vienos prarado pajamų, negali būti tikros dėl ateities. Šeimos įskirtos, iš trijų vaikų du kažkur perkelti, o tie, kurie liko kiekvieną naktį, bijo raketų atakų. Kai kurie regionai nukentėjo itin skaudžiai, tai regionai, kuriuose būta rusų karių. Ten sunaikinta infrastruktūra, ten išžudyti ar į Rusiją išginti vietos žmonės, ten trūksta elementarių dalykų, pavyzdžiui, geriamojo vandens. Dabar Dnipras, Kryvyj Rihas, Chersonas, gretimi miesteliai ir kaimai po užtvankos susprogdinimo rizikuoja likti be vandens. Dabar svarbiausia tema – vyriausybė skiria lėšų parūpinti ten laikiną vandentekį, užtikrinti vandens tiekimą. Milžiniška problema – humanitarinė katastrofa.
Yra rajonų, kur pavyzdžiui trūksta maisto, o yra rajonų, kad ir kaip bebūtų keista, kaimai dešiniajame Chersono srities krante, kurie išlaisvinti, bet kelių situacija siaubinga. Jie užminuoti, išsprogdinti rusų pajėgų. Daug sugriautų tiltų, šliuzų, ten maistą gabena savanoriai, nes ten tai esminė problema. Žiemą būtų bėdų su šildymu, didžiulės problemos. Dabar jau mažiau, nors kaip čia pasakius, naktis vis dar vėsios. Daug sunkumų dėl elektros, mums visko reikia. Nuo anklodžių, sausų, maisto davinių, vandens, gėlinimo stotelių, galimybių įsikepti duonos ir taip toliau. Tokioje situacijoje atsidūrė ketvirtadalis Ukrainos, dalis dar ir rusų karių kontroliuojama. Dalį išlaisvinome, bet tos bėdos niekur nedingo. Ačiū visiems, pirmiausia, Lietuvai ir lietuviams, kurie mums su tais dalykais labai padeda. Ačiū valdžiai. Большая колоссальная проблема. Спасибо всем, в первую очередь, Литве и литовскому народу, которые нам с этим постоянно помогают, и правительству. Kiek žmonių liko tose teritorijose? Okupuotose teritorijose? Taip. Na, mažiausiai 5 milijonai. Tikslų skaičių sunku įvardyti, nes negalime surinkti statistinių duomenų. Dalis perkelti, dalis išvažiavo patys, dalis pas rusus. Čia dalį išvežė. Čia vizly, da, da. Išvežė, taip, rusai išvežė. Vaikus išvežė. Da, vizly, da, čia mnogi liudėjai. Taip, labai daug vaikų. Sunku tiksliai pasakyti, sudėtinga, bet tas skaičius maždaug 5 milijonai. Vėlgi vien Luhanskas ir Donetskas su aplinkiniais miesteliais turi apie 1,5 milijonų gyventojų. Bet jų kalbame ne vien apie tuos du miestus. Kiti juk irgi turi miestų palidovų. Sunku pasakyti, kiek žmonių ten išvažiavo. Krym. Į situaciją Krymų. O Krymas – situacija Kryme ir karo Kryme galimybė. Vazmožnosti, ne znaju, možno li ta gavaryti, vajny v Kryme. Kryme jau vyksta karas, nes Ukrainos ginkluotosios pajėgos jau atakuoja Krymą. Tiksliau ne patį Krymą, o rusų karinius objektus Kryme. Ir viena iš šios operacijos užduočių, manau, yra išėjimas prie sienų su Krymu. Nežinau, ką sumaniusi mūsų karinė vadovybė. Ar keliausime tiesiai į Krymą ar ne, bet esu tikras, kad smūgiai rusų kariniams objektams Kryme tęsis ir toliau. Dėl vienos labai paprastos priežasties, Putinas iš Krymo padarė galingiausią karinę bazę. Tai svarbiausias jų užnugaris, visos jų operacijos Ukrainos pietuose. Ten didžiausios atsargos, ten net 5 kariniai aerodromai. Visa tai teisėti kariniai taikiniai, tai mūsų teritorija, tuo tikslu ir dirbame. Dauguma šalių mus palaikė, tai ir Jungtinės Amerikos valstijos, ir Jungtinė karalystė, ir Vokietija, ir taip toliau. Pagrindiniai mūsų rėmėjai ir sąjungininkai. Kaip dėl išėjimo perspektyvų, pažiūrėkime, kas bus. Nes visų pirma, nežinomi mūsų karinės vadovybės užmanimai. Antras dalykas, žiūrėsime, kaip seksis operacija. Bet rusų karo vadai kažkodėl nelaiko pagrindinę mūsų kontrpuolimo grėsmę išėjimo prie Krymo sienų ar ateimo į patį Krymą. Ten jie sutelkia galingiausius savo dalinius, kad apgintų. Kodėl Rusijai toks svarbus Krymas? Rusijai takoj važin Krym. Todėl, kad Krymas – Putino karūnos deimantas. Jį laiko savo didžiausių laimėjimų, o save naujų teritorijų užkariautojų. Naujų teritorijų prijungimas svarbiausias tiek materialus, tiek simbolinis pasiekimas, koks tik gali būti per tuos 23 Putino metus. Iš pradžių prijungė Krymą, o tada panoro prisijungti visą Ukrainą. Kaip naujosios Sovietų Sąjungos kūrėjas, jis nenori išeiti pensiją neįsiamžinęs istorijoje. Juk lygina save su Petru I, Jekaterina didžiaja. Dar su kažkuo, nebepaminu, o juk jiems valdant Rusijos teritoriją augo kartais. Jis taip pat apie save galvojo, jog jam tai gyvybiškai svarbu, jis taip save pateikė šalies viduje. Juk diktatorius labai priklausomas nuo savo žmonių, nuo jų palaikymo arba nepalaikymo. Rusų tauta savo carams pralaimėtų karų net leidžia. Karą reikia laimėti, o Krymas labai gerai pažįstama istorija. Putino reitingas šovė į dangų, leido jam pakoreguoti konstituciją, prailginti valdymo laiką, leisti savo valdyti kelias kadencijas iš eilės ir taip toliau. Tai esminė jo buvimo valdžioje klausimai. Ir šitą pagrindinį jo klausimą spręsime mes. Kažkiek esate susipažinę su šiuo metu Rusijoje vykstančiu procesu. Ir mes žinome, kad ne visi Putino žmonės jį palaiko, ne visi patenkinti, kad vyksta kažkoks konfliktas tarp Putino ir Prigožino. Ne visi davolni, što jest kakajata, tam kakoj ta konflikt mėždu Putino ir Prigožino.
Что есть некоторые председатели, которые уже говорят, что здесь творится. Россия – это византийский архетип в политике. Абсолютус монархас ir stipri tarpusavyje besiriejanti jo pakalikų grupė. Jie atlieka arbitro vaidmenį, Putino valdymo esmė juos teisti. Jie visada buvo tame archetipe. Galima teikti, kad šiandien Rusijoje vyksta vidinis konfliktas. O konkrečiai konflikte dalyvauja Rusijos gynybos ministerija ir Prigožinas, pavyzdžiui. Ir tas realus konfliktas. O tas konfliktas realus? Taip, jis realus, tik jo svarba dar labai sunku vertinti. Yra teigiančių, kad ir tai propaganda. Nemanau, tai absoliučiai realus konfliktas. Propagandos tikslais tikrai niekas negrobė ir nemuša motorizuotų šaulių brigadų vadų, kaip kad nutiko 72-osios brigados vadui. Tik to konflikto svarba ir įtaka įvykiams Rusijoje vertinti labai sunku. Yra Rusijos oligarchai, milijardieriai. Jų daugiau nei 100, pas juos savo bėdos ir savo logika. Masės karui tikrai neprieštarauja, nes Rusija totalitarinė valstybė. Bet koks protestas baigėsi žiauriausiomis represijomis, sodinai kalėjimą. Apsirengiai geltonos ir mėlynos drabužiais, vien už tai persekios. Rusijos armijos diskreditavimas ir taip toliau. Putinas valdo sėdamas baimę. Baimė ir teroras pirmiausiai nukreipti prieš savo žmonės. Dėl šios priežasties net nenumanome, koks tikrasis Rusijos protestų potencialas. Bet žinome, kad nepatenkintų karų jau gana daug. Žmonių, kurie vidinėse apklausose, galime tokias vykdyti Rusijoje, tik žinoma ne savo vardu, prisistatome rusišką agentūrą. Ta pripažįsta. Rengiame tokias apklausas ir jos rodo, kad daugiau nei 50% žmonių labai nepatenkinti karų ir norėtų, kad jis kuo greičiau baigtųsi. Kaip suprantu, ne dėl ekonominių sankcijų. Dėl daugelio priežasčių. Iš baimės. Ir iš baimės. Užsitęsusi trukmė, baimė, nuostoliai, sankcijos ir daug kitų dalykų. Kiekvienas turi savo priežasčių. Po mobilizacijos paaiškėjo, kad praktiškai kiekvienas rusas turi pažįstamų, dalyvavusių specialiojoje karinėje operacijoje. Ten žuvusiųjų ar sužeistųjų. Kaip ten jie juos vadina? Mes jų klausime ne apie karą, o apie specialią karinę operaciją. Ir žmonės reiškia didžiulį nepasitenkinimą, kalba apie baimę. Nes yra pakartotinės mobilizacijos rizika. Dar vienos. Ir vėl paims 300 tūkstančių žmonių, kurie važiuos mirti. 3 iš 5 rusų nurodė turintys pažįstamų, kurie žuvo ar buvo sužeisti per specialią karinę operaciją. Kaip suprantate, nuotaikos tai nepakelia. Na, вот, а вообще трое из пяти россиян показывали, что есть знакомые убитые либо раненые в СВО. Как вы понимаете, это не добавляет им настроения совсем. Но те люди, которые возле Путина, да, есть, они же тоже понимают. Bet tie žmonės, kurie prie Putino, juk supranta, kad jeigu Putino nebebus, nebebus ir stogo. Pavyzdžiui, jeigu ateis Prigožinas, turintis savų interesų, situacija gali būti dar blogesnė nei dabar. Ar jie motivuoti šioje situacijoje palaikyti Putiną? Не такая хорошая, как теперь. Да. Им. Они более того, проблема. Так они как-то, ну, знаете, им есть мотивация поддерживать Путина в этой ситуации. Путинас valdžioje jau 23 metus. Daug žmonių prie Putino užaugo. Putinas jiems padėjo praturtėti, įgyti įtakos. Kitokio gyvenimo jie neįsivaizduoja. Tik pagalvokite, paimkime bet kurį Rusijos generolą. Ar armijos, ar Rusijos saugumo tarnybos. Kas tie 23 metai? Visa vertė karinė karjera. Pradėjo kaip leitenantas, tada jau buvo Putinas, o dabar generolas. Ir vis dar prie Putino. Kitokio gyvenimo nežino, niekada nematė. Todėl jam labai sudėtinga ardyti tą sistemą. Tuo totalitarinės sistemos ir pavojingos. Todėl tokios ilgametės. Įsivysto įprotis. Pažiūrėkite į Baltarusiją. Lukašenka jau 30 metų valdžioje. Kitokio gyvenimo Baltarusiai nežino. Jau ne viena karta užaugo prie Lukašenkos. Viskas sukūrė tą sistemą. Ir elita, ir turtus, ir įtaka padėti visuomenėje. Visa šita sistema paremta Putinu. Ir jiems sunku kažką keisti. Sunku keisti, sunku jos atsisakyti, nes joje turi viską. O kitu atveju nežinia, todėl ir pasirinko taktiką. Laukti ir viską perkentėti. Gal kaip nors šie viskas baigsis, gal net pralaimėsime, bet tada nuims sankcijas, atsistosime ant kojų, viskas gerai. Kažkaip įsisuksime, aktyviai kovai jie nepasirengia, nes varžomi totalitarnės kontrolės. Net nėra su kuo pasitarti, nes negali būti tikras, kad tavo pašnekovas visko nepersakys Putinui. Ten tikrai sudėtinga situacija. Tai nemožas dar sgavaryti, patom šiandien žinai, štai visi besėdink nebebežyti lietamu Putinu dakladovėti tūdžiu. Tam složina situacija.
Мне как-то не хватает немножко информации, и ну, никто об этом не говорит так много. Например, какие... Man trūksta informacijos, niekas apie tai nekalba. Pavyzdžiui, kokią įtaką valdžiai pačiam Putinui turi kriminalinės grupuotės. Juk Putinas iš Sankt Peterburgo, žinome, ką jis ten veikė. Buvo tarpininkas tarp miesto valdžios ir nusikaltelių pasaulio. Nemanau, kad kriminalinės grupuotės kažkaip kontroliuoja Putiną, nes pats Putinas yra ne kas kitas, o pati didžiausia ir įtakingiausia nusikalstama organizacija. Turi didžiulį jėgos struktūrų aparatą – įtaką. Jokia nusikalstama organizacija neturi tokios įtakos, kokią turi Rusijos saugumo tarnyba. O Putinas turi ne vien saugumą. Kitas reikalas, kad Rusijoje populiari kriminalinė kultūra. Nusikaltelių pasaulis romantizuojamas ir tokioje kultūroje murkdosi visi. Nuo jaunimo iki paties Putino, nes prezidento elito vidinė sistema, visos Rusijos vidinė sistema yra kriminalinė. Ji tokia padailinta, likę diplomatų mokančių prancūziškai, bet pati santykių sistema, tik pažiūrėkite jų pasisakymus tarptautinės politikos arenoje. Grinų griniausias, pats primityviausias įmanomas kriminalas. Kriminalų būna visokių gatvės huliganų. Ir čia glūdi problema. Valdžia kriminalinę santykių sistemą perėmė kaip valstybinę santykių sistemą. Pasiekė jos pavyzdžių. Ir valdžia kliaujasi teroru ir spaudimu, užuot gynusi piliečių teises. Jiems taiko represijas, kad ir už kitokį mąstymą. Rusijos valdžia yra pati didžiausia kriminalinė organizacija, turinti branduolinį ginklą. Čia yra didžiausia Rusijos problema – ne nusikalstamo pasaulio įtaka, o tai, kad jie patys yra nusikalteliai. 82-aisiais, kai Andropovas tapo SSRS galva. Stojo KGB valdžia. Generaliniu komunistų partijos sekretoriumi, anot istorikų, įvyko lūžis, nuo kurio ir prasidėjo Rusija tokia, kokia ji yra šiandien. Federacija, jis kak balšoji, FSB... Organizacija, da? Galima taip sakyti. Reikalas tas, kad centrinį KGB aparatą sudarė lyg ir 90 tūkstančių žmonių. O Rusija dabar 210 tūkstančių, jeigu gerai pamenu. Taip, tada buvo KGB, o dabar FSB. Ir visas federacijos modelis dabar kaip didžiulė FSB organizacija. Bet vis tiek, kai kalbame apie mechanizmą, kaip jį pakeisti? Kaip pakeisti šį modelį? Galingoji Sovietų Sąjunga egzistavo 70 metų. Sugriuvo per 3 dienas ir viskas. Sukrito tinkamos aplinkybės ir žmonės turėjo įtaką. Totalitarinė sistema atrodo nepažeidžiama tol, kol neima ir nesugriuva. Tada visi stebisi, kaip greitai iš jos liko tuščia vieta. Akimirksniu, būtent tai matėme visoje Rytų Europoje, kai žlugo komunistiniai režimai Lenkijoje, Vokietijoje, Vengrijoje, Čekoslovakijoje, Rumunijoje. Čiaušesku ir jo siaubinga sekuritato sistema, tai saugumo sistema, juk tai buvo 10 metus trukusi totalinė kontrolė. Sunku įsivaizduoti labiau represuotą visuomenę, per savaitę nieko neliko, kiek stiprus, tiek pat ir pažeidžiami. Tai Rusijos ateities klausimas, o šito klausimu skeptikas. Skeptiškai vertinu kalbas apie žlugimą, netikiu. Tikiu, kad gali atskilti pavienės dalys, bet iš esmės sistema išliks. Nes tokios istorinės tendencijos jau praktiškai 1000 metų, to žemės būrėsi aplink centrą. Tad aš atsispirčiau nuo teiginio, kad Rusija išliks, klausimas, kokia ta Rusija bus. Gali atkristi Kaliningrado sritis, gali kiek atšaukti Kaukazas, bet iš esmės pagrindas išliks. Kokia bus ta Rusija, nežinia, bet niekur ji nedings. Kalbate apie tokią švelnę decentralizaciją? Ne, sakau, kad kritiniu atveju gali atsiskirti pavienės sritis, nedidelės, bet pagrindinė masė liks, stuburas jėga, valstybės mastas išliks. Ir mums su jais teks gyventi, nes tai mūsų kaimynai. Klausimas, ar reikia nuo jų kuo įmanoma labiau atsiriboti maksimaliai ar aktyviai su jais dirbti ir daryti įtaką. Dabar pasakysiu labai nepopuliarų dalyką. Net ir FSB gali būti kitoks. Egzistuoja valdomas civilizuotas FSB ir egzistuoja nesibaigiančios tamsos FSB.
Mano giliu įsitikinimu, o jis gimė studijuojant psichologiją bei išgyvenimiškosios patirties, jeigu ką nors uždarys į juodą dėžę, iš jos išlys dar didesnė pabaisa. Dar Freudas sakė, bet kuris represuojamas vidinio gyvenimo objektas regresuoja ir darosi vis blogesnis, įrodymų apstu. Yra toks rusiškas pasakymas, liaudės išmintis, jeigu žmogų vadinsi keule, tai iš trečio karto ims ir užkriuksės. Kur turėtų būti nukreiptos mūsų pastangos, kodėl dirbu su Rusijos opozicija? Todėl, kad mums reikia alternatyvos, mums reikia kitokios Rusijos. Ir kad ir koks menka šansas bebūtų, kad ir kaip dabar atrodytų, tai vis tiek geriau nei visus nurašyti kaip keules, uždaryti, nes paskui iš ten pradės lysti dar baisesni padarai, nei dabartinis Putinas, nei dabartinė FSB. Išlys nebesislapstantis žmogėdros. Turite omenyje demokratiškos Rusijos idėją? Manau, kad turime duoti Rusijai šansą istorinį. Kažkaip susitvarkyti istorinių prakeiksmų aš netikiu. O tas imperializmas, apie kurį čia visi kalba, kad nereikia suteikti Rusijai progos pasitaisyti. Pažvelkime atidžiau į alternatyvas. Sprendimo pasirinkimą visada lemia galimos alternatyvos. Nesuteiksime Rusijai šanso, o su kuo tada turėsime reikalų? Mes ją sutriuškinsime, nugalėsime, okupuosime. Ne, niekur ji nedings, visi tas žino. Nemažama kupiruoti Rusiją. Galime kupuoti Rusiją, mes ir jūs, NATO, civilizuotas pasaulis. Kai buvo perauklėjami vokiečiai, jų teritorijoje buvo sąjungininkų pajėgos. Jie pradėjo denacifikacijos programą. O mes turime tokią galimybę? Ne, niekas Rusijos nekupuos. Tada leidžiame procesams Rusijoje vykti savo eigą. Uždarome juos, prakeikėme kaip siaubingą tautą, su kuria nevalia turėti jokių reikalų. Ar galite bent įsivaizduoti, kas tada ten bus po 5 metų? Kokios nuotaikos, o gal dar anksčiau? Gausime antrąją Rusijos ekspansijos bangą, tik jau su kirviais ietimis. Be jokių technologijų, bet imsis mus naikinti. O dabar klausimas, tai turime veikti strategiškai, būti iniciatyvus? Pone Arestovičiu, bet jūsgi žinote, kaip veikia propaganda. Jeigu žmogų 10 kartų ar ištisus metus vadinsi keule, jis pradės taip galvoti. Jeigu vadinsi kvailiu, vieną dieną pradės taip mąstyti. O ten propaganda dirba jau daugybę metų. A tam įdėt propagandą mnogą lėt, į tą ką jau, nu, strogąją propagandą. 28 февраля 22 года, 4 день войны. В России проходит в 38 городах акции протеста против войны. Выходит 138 тысяч человек. Žiūrėkite, 2022 vasario 28 diena, 4 karo diena, Rusijoje net 38 miestuose vyksta protesto akcijos prieš karą. Į gatves išėjo 138 tūkstančiai žmonių. Iš sociologijos žinome, kad į protestus eina nedaugiau 1% visų nepatenkintųjų. Taigi, jeigu tuo 138 tūkstančius padauginsime iš 100, gausime 14 milijonų. Kas 10 rusas? Verta kovoti už to žmonės, verta kovoti už jų nuomonę. Štai apie ką gali būti tas darbas su rusais. Štai jums konkretus materialus pavyzdys. Skaičių žmonių, kurie slapstysis nuo mobilizacijos ir neis kariauti. Važiuos į Kazakstaną, Sakartvelą, bet nevažiuos kariauti. Štai jums tiesioginis materialus priešo silpninimas ir tai svarbu. Dar yra toks reiškinys kaip Rusijos laisvės legionas. Rusijos piliečiai su ginklais rankose kovojantis prieš patį Putiną. Ten jau 2 batalionai, eilėje laukia dar 1,5 ar 2 tūkstančiai žmonių, praeis atranką ir ten pateks. Jau visa brigada, o brigada didelis darinys. Rusijos laisvės legiono reido Belgorodo srityje karinė svarba išskirtinai operatyvinė taktinė, bet ne tik. Dar ir strateginė reikšmė, politinė. Kodėl? Todėl, kad Rusijoje atsiranda 2ra armija ir ji ne Putino. Ji visai kitokia, kariauja, vadovaudamas europietiškais kanonais, gerbė ir vertina taikių žmonių gyvybės, palieka Putino pajėgų bombarduojamus kaimus, kad nekeltų pavojaus taikiems vietiniams. Ir tikrai per Rusų savanorių korpusą ir Rusijos laisvės legiono reidą nežuvo ne vienas taikus pilietis. O štai jų puolimą atremdami Putino kariai pražudė 10, todėl ir turime jiems suteikti šansą. Rusijos laisvės legionui politiniai opozicijai susirinkusi į Briuselyje. Rusijos opozicijai, kad ir kokia skirtinga į bebūtų. Turime parodyti, kad yra alternatyva. Nepatenkinti į Rusiją arba blaiviai mąstantis rusai, esantis jėgos struktūrose tarp oligarchų. Jie turi teisę į alternatyvą. Kai nėra alternatyvų, situacija tik blogėja, o alternatyva, kad ir kokia silpna, privalo būti.
Kodėl raginu Rusijos opoziciją pripažinti ginkluotą Rusijos opoziciją? Tik dėl to. Sakiau, kad gali ir nenorėti pripažinti. Jie labai atsargiai vertina ginkluotą kovą. Ypač liberalai. Nenorite vienytis? Tai bent deklaracija, kad vieni kitus pripažįstate ką? Gal dar nesuprantate, ką tai reiškia, o tai reiškia, kad vienu metu turėsite ir politinį, ir karinį atstovavimą. Faktiškai tai valstybingumo atributai. Ir jūs tai galite. Pradėskite taip jūs vertinti, tapsite savotišką valdžią tremtyje. Tai blaiviai mąstantis Rusijos jėgos struktūrų žmonės, oligarchai ir tauta gaus alternatyvą, supras, kad padėtis nėra beviltiška. Totalitarinių režimų esmė užraše, kuri Dantė parašė virš pragaro vartų, vokiečiai rašė koncentracijos stovyklose. Visi čia žengiantis, palikit viltį. Alternatyvos nebuvimas štai, kas pražudys žmonės atsidūrusius šioje dėžėje. O net menkiausia, net silpniausia alternatyva – tas vilties ir šviesos spindulys – silpnina totalitarinė propaganda. Jeigu juos uždarysime, atsisakysime, jeigu nebus simbolinio kreipimosi į tą kitą Rusiją, Putinas Rusijoje įgys absoliučią valdžią. Sakys, visi jūsų kratosi kaip maro, niekas su jumis nenori turėti reikalų. Ant jūsų padėtas kryžius, aš esu jūsų vienintelis tėvas ir gelbėtojas. Alternatyva nebūtų daž simboliška adresacija drugoj Rusijai. Putin priabritėt v Rusiją akančiatelną totalinę vlastį. On jums prostas skars, matrėte, vas visi šitai začumlionami. Nikto nehočit s vami imėti dėlą, na vas pastavėli krest. Ну, так я ваш единственный отец и спаситель. Этого нельзя так допустить. Есть. Этого нельзя допустить. Это да. его самое главное. Taip ir yra, tokia pagrindinė jo propagandos mintis. O kas ta alternatyva, kai kalbame apie opoziciją? Opozicijai, например. Ходорковский. Ходорковский stipriausia asmenybė. Почему? Kodėl? По набору личных качеств. Он очень удачный бизнесмен, успешный. Dėl turimų asmeninių savybių, jis labai sėkmingas verslininkas, Jukos didžiulė kompanija. Jis 10 metų kalėjo ne pačiomis geriausiomis sąlygomis, kolonija buvo labai sunki. Ten, kur jis kalėjo, šis žmogus turi strateginį mąstymą, turi stiprią valią, įsilavinimą, platų ratą kontaktų, turi asmeninių sąskaitų su režimu, gerąją prasme. Pažiūrėjau, kaip su juo bendrauja Briuselyje, vyko pietų su 30 ambasadorių. Vakarai svarsto jį kaip alternatyvą Putinui. Tai stipri istorija. Ją reikia visapusiškai palaikyti, reikia su jais kalbėtis. Kaip alternatyvų starą Europą, kaip alternatyvų Putinų. Ir tai silna istorija. Jau nanda padėžiūti, visiškai su nimi nužna gavaryti. Jeigu gavaryti o jivo istorijai, tak on tože bivšai oligarch, konečno, eta čilovėk Jelcina, kotorai tam jivo vse vyrasli. Jeigu prisiminsime jo istoriją, jis irgi buvęs oligarchas, Jelcino žmogus. Jelcinui esant valdžioje, susiformavo visos jo galimybės ir įtaka, ir finansinė situacija. Yra požiūris, kad jis neturi konkrečios nuomonės apie imperializmą. Konkretnoje mnenė našiot imperializmą. Bačimu on savyršai savo lyčinio evoliuciją. Kodėl? Vyksta jo asmeninė evoliucija, ir kai jis tik išėjo iš kalėjimo, jam uždavė klausimą apie Krymą. Jis labai neaiškiai tada atsakė, mėgino įsisukti nuo atsakymo. Dabar jis atvirai sako, kad pirmiausia, ką reikia padaryti, tai gražinti Krymą Ukrainai. Atvirai sako, vyksta labai ryški jo asmeninė evoliucija. Žinote, buvo toks Reinhardas Gehlenas. Antrojo pasaulinio karo laikais Wehrmachto vokiečių karinės žvalgybos Raudonosios armijos skyriaus viršininkas. Jis tapo naujosios Vokietijos Federacinės Respublikos specialiųjų tarnybų vadovu. Sąjungininkai juo patikėjo, nors jis daugybę metų buvo Hitlerio karininkas. Turime padaryti iš blogio gėrį, nes nėra iš ko daryti gėrio. Yra toks puikus devizas. Gyvenime nekartą iškildavo situacijų, kai teko dirbti su tais, kas yra. Taip pat ir duoti žmonėms šansą įvykdyti asmeninę evoliuciją. Įdati šansą liūdėm na lyčinio evoliuciją. V tom čisle. Vy verite. Tikite Chodorkovskiu? Ja visio, što ja vižu. Pasakysiu, kaip matau Chodorkovskį. Matau, kad jis turi labai didelį autoritetą Rusijos opozicijoje. Kaip visada, jis turi priešininkų ir šalininkų, bet jį labai rimtai vertina vakarai. Labai rimtai. Jivo model, jeigu mes gavarim a federaciją rasijskai, tak on gavarit a decentralizaciją. Jo modelis, jei kalbėsime apie Rusijos federaciją, jis kalba apie decentralizaciją. Tai, ką padarė Putinas, centralizacija. Ir visi šie administraciniai vienetai perėjo į jo valdas. Chodorkovskis teigia, kad reikalinga valdžia vietose. Ходорковский говорит, что это должны быть... Власть на места да, нужна, да? Местные. Я был на панели, которую вел Марк Фейгин. Dalyvavau diskusijoje, kurią vedė Markas Feiginas. Kaip tik tada dalyvavo Chodorkovskis. Jie ginčiasi dėl būsimos Rusijos santvarkos. Įvairūs atstovai patikė skirtingas schemas.
ko tik ten nebuvo. Tarkime, prezidentas simbolinė pareigybė, o vyriausiųjų tampa federalinis kancleris, pavyzdžiui, kaip Vokietijoje. Didelė decentralizacija ir taip toliau. Ten yra įvairių projektų, pavyzdžiui, stiprios centrinės valdžios įsaugojimo projektas. Argumentai jo naudai gana blaivus. Fiodoras Krašeninkovas teigia, kad mes turėjome tokios patirties, kai gubernatoriumi išrenkamas charizmatiškas laisvė mylintis lyderis. Žmonės jį išrinko, paskui šis laisvė mylintis lieka 20 metų ir lygiai taip pat eksploatuoja šią sistemą pagal Putino modelį. Rusija labai sudėtinga valstybė su labai sudėtingu sociumu. 300 tautų federacijos subjektai įvairios religijų sistemos. Ir jei sakytume, kad naujos Rusijos valdymo sistema jau rasta, tai būtų stipriai pritemta. Šiuo metu pas juos vyksta diskusija, sudėtinga diskusija. Tačiau dėl Rusijos likimo turi spręsti patys rusai. Bet gerai, kad tokia diskusija prasidėjo. Gerai, kad Kubilius organizavo tokią konferenciją. Pirmą kartą jie susirinko kartu ir galėjo pasikalbėti. Tokių konferencijų. Pirmai, nes tolka nesabralis mėstė pristavytelską, jį smagli pagavaryti, panimaite. O kaip viskas atrodė? Jie gali vieni su kitais kalbėti? Da, у них очень цивилизованная дискуссия, это высокообразованные, очень умные люди. Они все разные, с очень разными точками зрения на одно и то же. Там было большое количество. Taip, vyko labai civilizuota diskusija. Jie puikiai išsilavinę, labai protingi žmonės. Jie visi skirtingi su skirtingais požiūriais. Buvo gausiai atstovaujama pilietinė visuomenė, nuo feministių iki LGBT ir taip toliau. Taigi irgi gerai, nes Putinas spaudžia ir pilietinę visuomenę. Ir viltis dedamos į pilietinę visuomenę, kuri neketina būti politikų, bet yra socialiai aktyvi. Ir ji taip pat svarbi. Bet man buvo įdomu tiesiog įmerkti į vandenį termometrą. Tiesiog stovėjau ir klausiausi. Daug stebėjau, kaip jie bendrauja. Šie žmonės labai aiškiai supranta, ko nori. Pasakysiu, kad šlovė Ukrainai ten buvo populiariausias lozungas. Tylos minute buvo pagerbti žuvę ukrainiečiai. Visi atsistojo, visa salė atsistojo. Jegoras Krupinas pasiūlė. Visi kalbėjo, kad buvo ryškus ekskursas, kad perlenkiama lazda į empatijos geriems rusams pusę. O apie Ukrainos auką pamirštama. Diskusija vyko ir apskritai po Berlyno deklaracijos, kurie tiesiogiai pasmerkė Putino įsiveržimą 5 punktais. Opozicija pasakė, kad turi būti išmokėtos reparacijos ar kompensacijos, kad Putinas turi būti nušalintas nuo valdžios, kad jis neturi teisės atstovauti rusų tautai, kad jis karo nusikaltelis. Ten jie labai aiškiai nustatė poziciją visoms iki tol buvusioms pretenzijoms, Berlyno deklaracija padarė galą. Jie labai palaikantis Ukrainą. Kai susprogdino hidroelektrinę, antrą dieną jie garsiai pasmerkė. Iš tribūnų, kuluaruose skambėjo atskirų rusų atstovų pareiškimai, kurie sakė, kad ne viskas taip vienareikšmiška, kad arba jį pati sugriuvo, arba ukrainiečiai ją susprogdino. Rusijos opozicijos lyderiai griežtai atmetė šią versiją. Taip ir pasakė, ne, nereikia mums pasakoti, mes žinome, kas susprogdino. Neturime abejonių. Todėl su jais galima ir reikia dirbti, tai puikiai išsilavinę žmonės, kurie nori atviros europietiškos visuomenės, kad Rusija taptų europietišką šalimi, grįžtų į civilizuotų tautų šeimą, o visi kalti dėl konflikto sulauktų griežtos rimtos bausmės. Taip pat turi būti įvardytos sąlygos, kada Rusija nustos būti monstru, imperija ir grėsime savo kaimynėms. Berlyno deklaracijos ketvirtame punkte taip pat yra skelbiama. Rusija turi atsikratyti imperinio paveldo, liautis vykdžius imperinę politiką. Tai turime dėl to kovoti. Rusija dažna izbavyti at imperskų naslydį, peristat pravadyti imperskų politikų. Peristat. Priamą deklarirovan. Tak šu tam jie zašto barūtų. Vy говорите, sakote, kad su jais galima dirbti, tačiau jūs kaip psichologas žinote, kad dirbti galima, kai yra pasitikėjimas. O jais ar galima pasitikėti? Možno. Galima. Možno. Nes žvelgiant į istoriją, kaip sakote, ir teigiant, kad reikia atsikratyti imperinių ambicijų. Ne aš taip sakau, jie taip sako. Na gerai, jie taip sako. Bet niekam niekaip jokių etapų nepavyko to padaryti. Taip, bet aš manau, nėra istorinio prakeikimo ar tautos charakterio. Tai pasirinkimas. Kas kartą, turėdami didžiulės teritorijas nuo Kaliningrado iki Kurilų salų, labai sudėtingas teritorijas jie rinkosi sugriežtinimą, decentralizaciją, o vėliau tai projektuojama kaip imperinė politika. Jei neduosime jiems šanso, jie tokie ir liks. Negana to, jie pablogės. Turime duoti šansą. Juk buvo daug tų šansų. Kokių? Ну и Ельцин, когда был, и...
kai valdžioje buvo Jelcinas. Ir net kai Putinas buvo valdžioje pirmus savo metus, visi su juo kalbėjo, bendravo. Visi su ним говорили, общались. Об этом говорил ему Иммануил Кант. Он говорил, свободе надо очень долго. Кантас apie tai rašė. Laisvės ilgai reikia mokytis. Tad pirmi laisvės mokymosi metai, netgi dešimtmečiai. Ir net šimtmečiai tai geriausia reklama prieš šanso kam nors suteikimą. Bet jis pasitelkė pavyzdžių Britaniją. Didžioji laisvių chartija pasirašyta 13 amžiuje. O Britanija 18 amžiuje išmoko daugiau mažiau civilizuotai naudotis demokratiją. Ir Vokietijoje buvo situacija, apie kurią galima kalbėti. Bet ar galima lyginti Britaniją, Vokietiją ir Rusiją? Manau, neįmanoma. Britanijų, Germanijų, Rusijų. Я думаю, что невозможно. Британцы сами собой занимались. Britai patys tobulėjo. Vokiečiai buvo okupuoti, ten vyko denacifikacijos programa. Su Rusija antras variantas neįmanomas, už tai įmanomas pirmas. Galima suteikti jiems šansą patiems tobulėti. Paprasta mintis, be alternatyvų bus blogiau. Kodėl Chodorkovskis, o ne, tarkime, Navalnas? ФБК, во-первых, отказался вообще участвовать. Visų pirma, kovos su korupcija fondas apskritai nesutiko dalyvauti. Jų šiame forume nebuvo. Jie atskiria. Antra, Chodorkovskis nėra vienintelis variantas. Paprasčiausiai paskui apie asmenį įspūdį, ką mačiau. Rusams spręsti, kas bus figūra. Matau, kad Chodorkovskis stipri figūra, labai stipri. Valingas, labai protingas žmogus, akivaizdu, kad stiprios valios. Matyti, kad jis sugeba įgyvendinti užduotis, kurią savo įsikelia. Na ir matau, kaip jį reaguoja kolektyviniai vakarai, atstovai ir ambasadoriai. Jam reikia, kad rusai palankiai jį vertintų. Patikėkite, rusai palankiai įvertina, bent jau tie, kuriuos aš matau. Kalbant apie Navalną, visų pirma, nesu asmeniškai su juo pažįstamas. Antrais kalėjime. Trečia, jo judėjimas nebuvo atstovaujamas, yra puiki Romos laikų patarlė. Tas, kurio nėra neteisus. Suprantate? Gal tai bus Navalnas, gal kas nors kitas, kuris iki šiol mums negirdėtas. Trečia figūra. Turime judėti samuose rėmuose, be abejo istorija kuria asmenybės. Todėl šiuo metu matau Chodorkovskį, o vėliau, jei Rusija sugebės iškelti lygintiną figūrą, pažiūrėsime į tą figūrą. Kol kas tokios figūros nėra. Если мы бы еще говорим о ситуации в Крыме, там тоже с 2000... Pakalbėkime apie situaciją Kryme. Ten irgi nuo 14 metų, kai vyko okupacija, žmonės gyveno girdėdami rusišką propagandą. 10 metų ten gyveno žmonės, kurios galbūt paveikė propagandą. O Ukraina, kai ateis, kaip pradės kalbą su ten gyvenančiais žmonėmis? Koks čia planas? Может быть, что им сделали тоже влияние, и вот Украина, когда там придет, будет ситуация не только то, что взять эту территорию, но и как-то начинать разговор с людьми, которые там живут. Какой здесь план? Во-первых, там очень много людей, которые до сих пор проукраински настроены. Особенно бизнес, который понял, что при Украине это было всяко спокойнее, чем при России. Visų pirma, ten iki šiol labai daug žmonių, kurie iki šiol nusiteikė proukrainietiškai, ypač verslas, kuris suprato, kad tada, kai Krymas priklausė Ukrainai, buvo ramiau. Nei su Rusija, kuri moka tik vieną kalbėjimo būdą – spyrikoja. Antra, tai mano asmeninė nuomonė, neatstovauju valstybei, visi šie žmonės dalėsi į tris dalis. Pensininkų savaime suprantama niekas nelies, nes jie nepriėmė Rusijos pilietybės, tiesiog negalėtų gauti medicininės pagalbos. Antras dalykas – tai akivaizdus kolaborantai, kurie dalyvavo įtvirtinant okupacinį režimą ir teikiant pagalbą okupaciniai kariuomeniai specialiosioms tarnyboms. Antra kategorija – valstybės išdavimas, čia be kalbų. Tai arba kalėjimas, arba geriau jiems spėti pabėgti. Manau, kad jie pabėgs, niekas neliks. Antra kategorija įdomi. Kad ir toks pavyzdys yra automobilių techninės priežiūros serviso savininkas, kuris nurodė serviso direktoriui organizuoti rusų karinės technikos remontą. Jis galėjo to nedaryti, galėjo išeiti iš darbo, bet neišėjo ir vykdė įsakymą. Tai yra jis, ne pats organizatorius, ne pats tiesioginis kolaborantas, bet vadinamasis bendrininkas. Tokie žmonės turėtų netekti teisių, tarkime netekti teisės balsuoti. Galbūt gauti piniginę baudą, galbūt bus svarstomi įvairūs variantai. Nuosavybės areštas, kol jis neįrodys, kad nėra kolaborantas. Svarstomi įvairius variantus iki pat nekaltumo prezumpcijos įvedimo. Tačiau tai teorinių diskusijų lygmenių, aš neatstovauju valstybei. Žiūrėsime. Galiu pasakyti vienintelį dalyką. Žmonėms, kurie stengiasi išgyventi, nebuvo dėl ko jaudintis. Būtų jokinga reikalauti iš pensininko, kad jis išdidžiai demonstruotų savo poziciją.
Negalima iš eilinio žmogaus reikalauti, kad jis būtų didvyriu ar disidentu. Suprantate, tai nedaugelio žmonių likimas. Tai maždaug taip. Kolaborantams kalėjimas arba geriau jie pabėgtų. Kai kam teisio apribojimas, o eiliniam žmonėms nėra dėl ko nerimauti. Vienintelis dalykas – prašome jų gražinti rusiškus pasus. Viešai filmuojant, kad nebūtų pagundos skelbti, kad jie čia gina rusų piliečius. Visi matė masinį atsisakymą. Tarptautiniai stebėtojai buvo masinio atsisakymo rusiškų pasų atsisakymo liudininkai. Ukrainizacija такой процес у вас же уже был. Ukrainizacija, toks procesas pas jūs juk jau vyko, kai kalbame apie šiuos regionus, kurie ir dabar Rusijos okupacijoje. Ukrainizacija nužna, no ona может быть только добровольной. Ukrainizacija reikalinga, bet ji gali būti tik savanoriška ir tik pozityvi motivacija. Mano nuomonė, bet kokios represijos sukels tik naują pasipriešinimo bangą, nes nenubrauksi šimtų metų istorijos ir auklėjimo. Žmonės užaugo tam tikroje aplinkoje, tam tikrame pasaulio žemėlapyje. Tai tapo jų identifikacijos centru, brandoliu. O iš psichologijos žinome, kad identifikacija svarbiausia, ką turi žmogus. Jis už ją, nes jei žmogus nekovoja už identifikaciją, jis nekovoja už nieką. Kvailiausias elgesys suduoti smūgį žmogaus identifikacijai. Nes nieko kito išskyrus sustiprėjusi protestą mes nesulauksime. Tai yra mes savo norų įtakos svertus deokupuotoje teritorijoje. Tai reiškia diversijas, kova, tam tikrą balsavimą, sabotažą. Ką mums to reikia? Išlaisvinti mūsų kareivių krauju žmonės, kurie paskui bus mums nelojalūs. Ir reikalinga pozityvi motivacija. Pozityvi motivacija galima paties įvairiausio pobūdžio, pradedant tuo, kad savo pavyzdžių rodytum žmonėms, kad štai aš kalbu ukrainietiškai. Nieko baisaus man nenutiko, nors pats esu rusakalbis ukrainietis, pavyzdžiui. Ėmiau kalbėti ukrainietiškai ir vartoju kalbą. Antra, baigiant privilegijų verslui suteikimu. Jei jis vykdo veiklą ukrainietiškai, mokesčių mažinimu dar kažkuo, už tai paskatinimas, ukrainietiškų leidyklų medijos spaudos plėtra. Galime pradėti štai nuo ko, tarkime, kad Krymo laikraštis būtų leidžiamas dviem kalbomis. Žmonės gali skaityti rusų kalbą, gali skaityti ukrainiečių kalbą, palaipsniui mokosi. Tai labai ilgas procesas. Mogut šitai na ruską, mogut šitai na ukrainską, pasipieną priučiatsia, tai očiai dilindai procesas. Говорите, что длинный процесс. Почему я спрашиваю? Потому что вот у меня живет человек из Мариуполя. Sakote, kad tai ilgas procesas. Vienas Mariupolio gyventojas man pasakojo, kad prasidėjus ukrainizacijai, ambicijos buvo labai didelės, bet jie vyko labai lietai ir tai buvo klaida. Klaida buvo apskritai ją įgyvendinti taip, kaip tai buvo daroma, turiuomenyje baudas. Mūsų įstatymas dėl kalbos yra vienas nesėkmingiausių priimtų per visą Ukrainos gyvavimo istoriją, nes pirminybė teikiama baudoms ir savanoriškam vienas kito skundimui. Labai daug žmonių pradėjo vadovauti šiuo įstatymu kaip nesąžiningos konkurencijos priemonę. Pavyzdžiui, versle. Todėl tai melaginga istorija. Keisti atlikti kažkokius veiksmus susitapatinimo srityje galima tik pasitelkiant teigiamą motivaciją. Tik teigiamą, neigiamos negalima. Dedamos socialinės minos, kurių sprogimų mūsų istorijoje jau būta, bus ir dar. Ir vykstantis pasipriešinimas rodo potencialų šio kelio pavojų. Prisiminkime atvejį, kai iš Odesos kilęs paauglys Lvive dainavo Cojaus dainas. Liaudies deputatė neatsiklaususi leidimo jį nufilmavo. Neatsiklaususi leidimo vaizdo įrašą paviešino internete. Tai įsiveržimas į būtinę privačią sferą. Ir ką, prasidėjo didžiulė žaibiškų sambūrių akcija, kurios metu žmonės dainuoja Cojaus kūrinius, o vaizdo įrašus skelbė internete. Taip elgėsi net kariai kovojantis fronte. Aš paaugliai užsistojau. Ne todėl, kad taip mylime Cojų, bet todėl, kad tai jau psichologinės asmens teisės. Jų negalima pulti. Aš kaip psichologiją išmanantis žmogus galiu pasakyti, kad tai yra baisiausia prievarta, kokios tai galima griebtis prieš kitą asmenį. Tai tarsi smūgis jo asmenybės branduoliui. O į prievartą visada atsakoma prievarta. Tokiais veiksmais mes gimdome milijonus nelojalių Ukrainos gyventojų piliečių, turinčių Ukrainos pasą. Tai visiškas idiotizmas. Ir kaip sakė Sun Tzu, karo metu išmintingumo esmė – didinti šalininkų skaičių. O didinti priešų skaičių gali tik kvailiausi žmonės. Mums negalima eiti šiuo keliu. Jo ėjo Rusija atsidūrusi visiškoje izoliacijoje. Mes negalime sau leisti to daryti. Karo su Rusija, kurios karinis biudžetas yra 40 kartų didesnis nei mūsų metu, savanoriškai didinti priešų skaičių gali tik visiškas idiotas. Ir aš pasisakau prieš tokią tendenciją. Aš pritariu ukrainizacijai. Pritariu, kad turi būti valstybinė kalba ukrainiečių, bet apie šiuos dalykus kalbu taikydamas teigiamą motivaciją švelniai.
turi būti atskira programa. Izraeliečiai pergyveno šį procesą. Jų šalyje buvo lygiai tokia pati diskusija praėjusio amžiaus 6-ame dešimtmetyje, pradedant nuo politinės sistemos, tai yra kokių pažiūrų partijų turi būti. Net komunistai buvo savi. Ir buvo labai didelė tikimybė, kad Izraelis pasirinks socializmą. Buvo ir ginčių dėl kalbos, tačiau Izraelis nusprendė arabų kalbą padaryti antrąją oficialią kalbą, nepaisydamas to fakto, kad regione įsikūrusios 19 arabų šalių, atvirai kalbančių apie būtinybę pakartoti holokaustą. Bet tada žydai suvokė, kad esant tokiam priešų skaičiui negalima jo didinti, nes neišgyvens. Ir jau nuo karo už nepriklausomybę laikų, kai per vieną naktį Izraelį užpuolė 5 arabų šalis, grasindamos sunaikinti, žydai pareiškė: arabai nėra mūsų priešai. Mūsų priešai atskiros šovinistinės arabiškos vyriausybės, ne žmonės. Arabai draugai, tiesime jiems pagalbos ranką. Tiesa, tada visi arabai šaukė, kad reikia pakartoti holokaustą. Žydai yra protingi, jie supranta. Negalima didinti priešų skaičiaus, reikia didinti draugų skaičių. Jeigu yra bent menkiausia galimybė, reikia ją pasinaudoti. Aš kaip žmogus šiek tiek besispecializuojantis artimųjų rytų srityje, jų istoriją, galiu jums pasakyti, kad tai yra pavyzdys, kuriuo reikia sekti. Ukrainoje turėsite dar vieną didelę problemą – traumą pasibaigus karui. Ji jau yra. Irgi reikės daugelio metų jai išspręsti. Ši problema gali apsunkinti kai kuriuos kitus procesus. Trauma būtų mažiau skausminga, jeigu kai kurie politikai jos nedidintų. Ukraina labai ilgai vadovavosi aukos archetipu – aukos iš didžiosios A. O aukos atveju kaltas kas tik nori, bet ne pati. Tai neleidžia blaiviai žiūrėti į save, save kritikuoti, žinoti savo silpnasias vietas. Nesuteikia galimybės tobulėti. Nes jeigu nežinai silpnųjų vietų, negali jų pašalinti. Praėjusių metų kovo mėnesį mes nustojome būti aukomis ir tapome didvyriais. Visam pasauliu ir sau. Sulaužime 400 metų senumo archetipą. Visa mūsų literatūra – aukų literatūra. Dainos – aukų dainos. Himnas – aukų himnas. Da. Bet tai ir rusiškos propagandos įtaka, net ne jūsų problema. Bet rusiška propaganda mūsų himno nesukūrė. Nesukūrė, tačiau darė psichologinį spaudimą. Taip darė. Yra įrodymų, kad per Pereiaslavo rados 350-asias metinės, tada dar buvo sovietmitis, KGB skleidė naratyvą apie tai, kokie mes nelaimingi. Ir tuo pačiu metu statė tautų draugystės arką. Mes sulaužėme archetipą, tapome didvyriais, mes turime politikų, kurie nori mus vėl padaryti aukomis, tuo naudojasi. Esant karo traumai, tai labai lengva daryti, telkiant elektoratą, brandolį, kad laimėtų rinkimus. Tai ciniškas kolektyvinių žaizdų naudojimas, individualių žmonių skaudinimas. Aš esu prieš tokius veiksmus. Nes tai žmonių demoralizavimas, beje taikant Putino metodiką. Maksimaliai primityvus smulkinimas, demoralizavimas, o aš nenoriu, kad taip nutiktų ukrainiečiams ir Ukrainai. Todėl tai sunki kova, kalbant apie politinės tendencijas naratyvą. Kalbant apie psichologinę pagalbą, kaip tokią sakiau ir sakau, kad mums reikia 30 tūkstančių paruoštų psichologų, mokančių dirbti su potrauminio streso sindromo kamuojimai žmonėmis. Ir mums reikia Vsevo Bučo, kurį taikant būtų mokoma diagnostikos, savidiagnozės ir pirmosios pagalbos metodų. Būtų mokomi visi, pradedant nuo darželinukų mažų vaikų. Nes trauma yra didžiulė, kolektyvinė jau dabar, 17 karo mėnesį. Kiek ji dar tęsis, pažiūrėsime. Vykstant tokiems apšaudimams, ne vienam žmogui negerėja psichologinė sveikata. Žmogus turi žinoti požymius, kad jam blogai. Kad reikia kreiptis į kvalifikuotą specialistą ir išmokti atsikratyti pirminio streso. Nekalbu apie kareivius, nes jie gyvena nesibaigiančio streso sąlygomis. Ir netgi tie, kuriems nebuvo diagnozuota kovinė psichologinė trauma, turi būtinai būti ruošiami psichologiškai. Reabilitacija tiesiog privaloma. Tiesą sakant, tai yra būtina kariams prieš sugrįžtant į civilinį gyvenimą. Taip pat kariuomenėje pasiliksiantiems asmenims. Visiems iš eilės, laimė pas mus visi tai supranta. Pirmoji ponia Olena Zelenska pradėjo programą Psichologiškai sveika tauta. Taip pat bendradarbiaudama su specialistais iš Jungtinių Amerikos valstijų, Izraelio ir kitų šalių, kurie yra labiau patyrę šioje srityje. Paskutinis klausimas. Neseniai susitikote su Rusijos opozicijos atstovais. Koks jų planas, kalbant apie Putino ateitį? Kalėjimas. Kalėjimas.
Žiūrėdami iš istorinės perspektyvos matome, kas nutinka FSB vadovams. Juos nužudo, juos pašalina jų aplinko žmonės. FSB, tak ich, nu, izvinite, no, ich ubivajot... Самое опасное профессия. Ну, как сказать, люди, которые возле них. Самое опасное, всегда так было. Самая опасная профессия в истории. Pavojingiausia profesija istorijoje – Rusijos caras. 51% šios profesijos atstovų mirė smurtinė mirtimi. Tokia statistika nepasižymi jokia kita profesija. Nei šachtininkai, nei astronautai, nei lenktynininkai, niekas, net kareiviai. Taigi Rusijoje carams net leidžiama už pralaimėtus karus. Nežinome, kaip jie neteks valdžios, bet būtinai neteks, kai pralaimės šį karą. Ir vienas iš Briuselyje įvykusio opozicijos forumo metu nuskambėjusių pareiškimų buvo toks. Norint, kad žlugtų Putino režimą, mums juk reikia ne šiaip pašalinti Putiną, bet sugriauti sistemą, kurią jis sukūrė. Pašalinti Putino režimą, FSB režimą. Rusijos pajėgos turi būti sutriuškintos Ukrainoje. Ne tik pralaimėti, pralaimėjimo neužteks. Reikia stiprių vaistų, reikalingas karinis Putino režimo sutriuškinimas. Todėl buvo pareikšta, bent jau tie asmenys, kurie su manimi buvo vienoje tribūnoje, taip sakė, kad Rusijos opozicija turi dirbti, turi didinti vakarų teikiamos pagalbos apimtis, neprašyti, bet reikalauti dar labiau padėti Ukrainai. Tolimojo nuotolio raketos ir taip toliau. Antras dalykas, kurį jį turi daryti, reikalauti sankcijų, griežtesnių sankcijų, ypač antrinių, nes Putino režimas turi jas apeiti padedančių valstybių. Ir trečia sankcija susijęti su tam tikrais veiksmais. Pavyzdžiui, jų nereikėtų panaikinti po karo, net žlugus Putino režimui, kol bus išmokėtos reparacijos. Dalis sankcijų turi likti galioti kaip reparacijų išmokėjimo garantas. Ir Rusijos demilitarizacija. Turiuomenyje ne Rusijos kaip valstybės karinės galios panaikinimą, bet jos galimybės, pavyzdžiui, rengti dideles operacijas prieš kaimynės panaikinimą, irgi kaip aspektas. Dėkoju Jums. Slavą Ukrainai. Gerojams slavą. Dėkoju. Ačiū Lietuvai. Ačiū visiems, kurie žiūrėjote. Gerą vakarą.